Pirmas šauna į galvą pavyzdys, žinoma, yra McQueen'as, kuris tiesiog tapo tarsi tą etiketę menininko ir tikrai pramušė tuos ledus. Vėlgi, kiek jo mada buvo dėvima galbūt tam laikotarpiu, kai jisai iškilo, nes tai buvo tikrai labai daug provokacijų. Sveiki, aš esu Deimantė Bulbenkaitė, mados žurnalistė ir kartu su Kauno Akropoliu vedu interviu ciklą apie madą. Šiandien mano tema yra mada ir menas. Be abejo, jau 100 metų egzistuoja klausimas, tai vis tik ar mada yra meno dalis, ar nėra. Ir geras klausimas, ar šiandien mums pavyks rasti atsakymą. Bet tikiuosi, kad su nuostabia mano pašnekova pavyks, nes šiandien mūsų studijoje yra Justė Kubilinskaitė. Justė yra Vilniaus dailės akademijos ir Vilniaus dizaino kolegijos docentė bei ilgametė žurnalo Moteris mados redaktorė. Tai labas, Justė. Labas, Deimantė. Labai malonu, kad šiandien atėjai ir manau, kad tikrai puikiai pakalbėsim. Tai žinai, pirmas mano klausimas ir turėtų būti toks ganėtinai bendrinis, kad neretai madą laikome kažkuo, kas vis tik egzistuoja meno paraštėse, nes atrodo, kad toks taikomasis ir arti kūno esantis dalykas kaip mada tarsi negali būti meno dalis. Bet tada mada meno elitistams atkerta, kad vis tik mada yra menas ir tada demonstruoja pačias gražiausias aukštosios mados kolekcijas. Tai man kažkaip yra visai įdomu, kad jeigu konfliktas taip ilgai egzistuoja, iš kur yra šitos milžiniškos įtampos tarp meno ir mados? Nu, visų pirma, abi dvi savokos ir menas ir mada yra pakankamai abstrakčios. Nes menas yra daugialypis, jis turi daugybę išraiškos formų ir mada lygiai taip pat. Mes, kai kalbam apie madą, tarsi šiandien susirinkę, kalbam apie, suprantam, apie aprangos madą, drabužių madą. Bet mada yra, suprantam, kad plačiau yra ir architektūra, ir dizaine, ir maiste. Tai yra toks platus reiškinys. Bet kaip aš matyčiau tą įtampą, kodėl jinai randasi ir kaip jinai susiformavo, tai tikriausiai nuo pat pradžių, kas yra, reikia išsiaiškinti, kas yra tos savokos. Tai menas kaip savo, kad ir kaip žodynas ją patikė, tai yra kūrybiškas ir sensualus gyvenimo atvaizdavimas arba interpretavimas. Jos, ir iš principo labai smarkiai susijęs su meistrystė. Ir jeigu atsukt istoriją atgal, tai meistrystė iš principo ir buvo menas. Tai, kas labai meistriškai atliekama. Kažkokia tokia amato išraiška, ar ne? Tuo tarpu drabužis, va būtent drabužis labiau yra amatas. Drabužis ir mada ateina iš amato. Nes tai buvo, na, vėlgi, kad ir meistriškai atliekama, tai buvo amatas. Ir menas visai, kad istoriškai kalbėjo apie tai, kas yra pakylėta ir kas žmogų pakelia virš būties. Tuo tarpu drabužis yra labai būtyje ir būtyje. Ir ta konfrontacija, va tokio būties ir kažko aukščiau, matyti ir sukūrė tą įtampą, kuri tęsiasi iki šiol, ar tikrai galima teikti, kad mada santykė su menu turi tam tikrą nepilnavertiškumo kompleksą, kurį bando visaip kaip kompensuoti įvairiom išraiškom, bet apie tai, ar menas gali būti taikomas, na, tai vėlgi, mesgi turim netgi ir, bent jau kai aš studijavau dailės akademijoje, tai buvo taikomosios ir vaizduojamosios dailės fakultetai katedros. Tai reiškia, tarsi jau yra mintis, kad gali jisai būti taikomas ir pritaikomas ir kažkaip na, apie dizainą ar architektūrą mes taip smarkiai nekvestionuojam, ar tai yra menas ar ne menas. Bet su mada yra vat, kiek kitaip. Ir labai, vėlgi prisimenant, jeigu galima, akademijos laikus buvo labai toks įdomus momentas ir man pačiai, ir kolegiam visai, kai reikėdavo tą poziciją apginti. Nes jautės, ypač iš vyresnės akademinės bendruomenės, kad, ach, tos madistės, gražios merginos, tai svarbu, gal nelabai išmano, bet, nu, gražios, fainos. Mes stengiamės iš paskutinių, mes laikėm mados istorijos, ir meno istorijos ir filosofijos egzaminus ten dešimtukais, na, kad kompensuot. Galų gale buvo net ir tas momentas, kad tarsi norėdavai, tu esi meno terpiai, dailės akademijoje, tai dalis kolegių rengdavosi taip kaip tapytojos. Kas tai reiškia, tai tokie nutysę drabužiai, ilgi sijonai. Tokie bohemiški, ne? Taip, tokie neplauti plaukai. Nu, taip, kad priartėt prie tos tapybos, kad nu, taip, aš menas, aš prie meno. O kaip įdomiai papasako viena kolegė tapytojo, jos atvirkščiai. Rengėsi kai kurios kaip papūgos, labai ekstravagantiškai. Ir taip irgi šokiravo ir tarsi laužė va, tos menininkės stereotipai ir buvo tokios, va, man nusispė. Tai va tokie niuansai, jie iš tiesų lydi net nuo studijų metų. Ir atsimenu, kai reikėdavo ginti savo diplominius, tiek bakalauro, tiek magistro, tai irgi akademinė komisija pastoviai taip, na, buvo tokiam kognityviniam disonance, nes
Jeigu tai yra labai dėvima, tai kur čia menas? Bet jeigu tu padarai labai avangardišką, tada iš karto klausi, o tai kas tai dėvės? Ir tu matai, kad nėra atsakymo vieno. Ir tai yra iš tiesų, na, tikrai ta įtampa, jinai juntama, bet aš manau, kad vis tik tai ilgainiui mada išsikovojo vietą ir turėtų būti tikrai pripažįstama ir laikoma meno forma ir meno išraiška tam tikra, taip kad, na, bent jau aš laikausi tokios pozicijos. O kada madą jau tikrai galime laikyti menu, nes aš šiaip tiesiog pagalvoju apie gausybės, bent jau užsienyje matytų parodų, kurios yra rengiamos prestižiniuose, sakykime, to jau meno muziejuose, kur kaip tik yra rūbai parodyti, kaip patys gražiausi eksponatai, jie yra nuostabiai sukūruojami, turi visus aprašus, rodo, kaip tada mada ne menas, na, bet vis tiek žmonės, vis kaip ir minėjot, šiek tiek ginčijose. Tai kaip jūs nuomonė, kada mada tampa menu? Ir galbūt kada menas tampa mano. Mm-hmm. Čia vėlgi mes tokį atsiremėm dar vieną įdomų aspektą, susijusiu su menu visų pirma. Menui yra svarbi išliekamoji vertė ir vienetiškumas tam tikras, kad na, ribotas labai tiražas arba kad yra vienetinis kūrinys. O mada yra neįsivaizduojama be masiškumo. Jis vis tiek, jeigu pagal tokį bendrą apibrėžimą, mada yra tam tikro skonio viešpatavimas tam tikroje aplinkoje. Nu jo, tam tikrų džinsų atrodo neužpatentuosi. Taip pat, tai tas masiškumo elementas irgi yra labai vat, kabliukas, kuris neleidžia tarsi priartėti prie to pilnai kito meno kūrinio. Kitas momentas, jis labai efemeriškai ir kintanti. Mhm. Ir vat, tas irgi trūksta tarsi taip kažkaip, kad užfiksuoti nu, vat, ir įamžinti. Tai, nežinau, tas perėjimas, koks buvo klausimas? Klausimas buvo apie tai, kada mada tampa menu, o kada kartais netgi madas, menas gali. Tai va, aš manyčiau, kad mada tampa menu tada, kai jinai išeina tarsi už to laikmečio, pranoksta laikmečio dvasę, turi tą testinumą, turi išliekamą vertę, jinai tampa kažkiek tai ikoniška, atpažįstama. Ir mes jau ją, vat, kai mes ją sugebam bent kažkiek tai apibrėžti ir jinai tampa simboliu, tam tikrą prasme simboliu. Mhm. O menas, ar jisai gali būti mada, tai vėlgi aš taip kažkaip netgi paklausiau šitą klausimą išgirdus kelių pažįstamų menininkų, tai vis tik tai menininkų tarpe tas madingumas jisai prieštaringai priemamas. Nes sakau, ar tu norėtum būti madingas menininkas? Bet yra madingų menininkų. Taip, faktas, kad yra. Faktas, kad yra, ypač jeigu, ir tai galbūt yra natūralu, ypač jeigu tu nori pragyventi iš kūrybos, jeigu tu nori iš to tikrai, na, oriai užsidirbti ir tai tame nieko nėra blogo, visą laiką už meną yra mokama. Bet klausimas, ar tu nori būti madingas menininkas, trupučiuko jos sutrikdo, nes, na, ta etiketė madingumo ne visada jiems patinka. Bet faktas, kad yra madingų menininkų. Bet tuo tarpu aš vis dėlto manau, kad menas turėtų būti šiek tiek avangarde, o netenkinti lūkesčius ar poreikius vartotojų, meno vartotojų. Jis turi turėti kažkokią misiją šiek tiek praplėsti ribas, provokuoti, nežinau, žadinti, rezonuoti, kelti mintis. Aišku, menas yra visoks. Yra tikrai labai menas toks na, vartojamas kaip interjero detalės dalis ir kur ten derina prie pagalvių spalvos ar sofos, bet jeigu kalbam apie tą tikrąjį konceptualų meną ar meną, kuris turi vertę, tai tokiu atveju manau, kad na, tas madingumo epitetas nėra labai patrauklus. Mhm. Bet aš, pavyzdžiui, irgi dabar galvoju, kiek esu diskutavusi su savo draugais menininkais, ar tai būtų tapytojai, ar tai būtų skulptoriai, tai mes kartais irgi visai pasijuokiame iš to madingumo, nes netgi tada, kai labai smarkiai yra sakoma, kad ne, menas madų nesilaiko, nieko panašaus nėra, bet vis tiek atsiranda tam tikri tokie tematiniai sluoksniai, kurie neišvengiamai meną paverčia madingu. Nes, pavyzdžiui, menas, kuris šiandien, tarkim, nagrinėja aplinkosauginės arba feministinės temas, tikrai yra laikomas smarkiai madingesniu, negu, pavyzdžiui, menas, kuris nagrinėja vat, kažką tokio super efemeriško, kaip, tarkim, seniau būdavo ganėtinai populiaru. Tai va, bet grįžkim truputį prie mados. O kaip jūs manot, kada dizaineris gali pradėti vadintis menininku? Kada jo kuriama mada gali pradėti vadintis menu, arba galbūt netgi kokius pavyzdžius iš mados istorijos galėtumėte pateikti, vat, kurie dizaineriai tikrai būtų verti menininko vardo. Nu, tai vėl tarsi grįžtam į pradžią, jeigu mes sutariam, kad mada yra menas, tai dizaineris yra menininkas, bet ne visada automatiškai, jeigu tu gali prisisiūti menininko etiketą, tai reiškia su pliuso ženklu ir kad tu esi puikus menininkas, nes yra labai daug vidutinybių, prastų menininkų ir yra genijai.
Bet aš manau, kas vat, menininką, bet kokios ryties, ar tai būtų mados dizainas ar tapyba, kas suteikia jam tą statusą ir galbūt leidžia vadintis, tai visų pirma, vėlgi grįžtam, kad tam tikra meistrystė kokybė darbo, tada labai atpažįstamumas, braižas. Tai vat, tos dalykus turint, aš manau, tu jau gali pretenduoti į menininko vardą. Kokybė, savitas braižas, išskirtinumas ir tam tikras originalumas, ką tu nori pasakyti, kaip tu save išskiri iš kitų, kad tu esi tam unikalus ir turi savo poziciją. Tai tikriausiai tai yra bendriniai dalykai, tiek tam, na, jeigu vėl kalba menui, tiek madai. Tai va tie dizaineriai, kurie turi tą charakterį, kur mes jau tikrai juos atpažįstame be logotipo, be prierašo, tai tikrai jie gali būti vadinami. Tai nežinau, na, pirmas šauna į galvą pavyzdys, žinoma, yra McQueen'as, kuris tiesiog tapo tarsi tą etiketę menininko ir tikrai pramušė tuos ledus. Vėlgi, kiek jo mada buvo dėvima galbūt tam laikotarpiu, kai jisai iškilo, nes tai buvo tikrai labai daug provokacijų, labai daug to aktualizavimo įvairių problemų, labai daug tokios savirefleksijos, bet tai leido, na, pradėti dialogą, leido atrasti jungtį ir tikrai, na, apie jį kalbėti kaip apie menininką, tik, na, man atrodo, visi drįsta ir taip ir kalba. Ir dažnu atveju net įvardina būtent ne dizaineris, o menininkas. Tai tikriausiai, na, toks jau pats ryškiausias pavyzdys, bet tikrai tų pavyzdžių galima matyti, kad rasti ir daugiau. Mhm, nes aš šiaip ir tiesiog galvoju apie visą aukštosios mados lauką šiandien ir kiek daug yra įspūdingų jaunų talentų, kaip tarkim Nyderlanduose gyvenanti Iris van Herpen, ką jinai daro, tai manau, kad irgi šiek tiek išlipa iš mados ribų ir tikrai jau po truputį žengia į meno lauką. Bet prieš tai, vat, kaip tik jau truputį užčiapiu tokią tendencingumo temą, tiek madoje, tiek mene. Ir paminėjau, kad jau yra tam tikros tematikos, kurios rodos meno laukia atsikarto arba gali būti, pavyzdžiui, vadinamos negi madingomis. Bet kaip jūs manote, ar madoje ir mene yra tam tikrų tendencingumo paralelių, kad, pavyzdžiui, galbūt yra tam tikros bendros tendencijos tiek mene, tiek madoje. Ar tai būtų galbūt kažkokie išraiškos būdai, ar tai būtų temos, ar dar kas. Ar vis tik ar vienyje madą ir meną tam tikros tendencijos? Ta, tikriausiai atsakymas tame slypi, kad tiek mada, tiek menas, na, labai reflektuoja gyvenimą. Ir tai, ka, na, kur mes gyvenam, ta aplinka, visuomenė, tik tai, kad menas dažnu atveju jisai iškelia problemą, aktualizuoja, sužadina, kažkaip provokuoja dialogą arba, na, rezonuoja, kažkaip pateikia tai kūrybiškai. Mada tarsi galėtų siūlyti už sprendimus, jis reaguodama į tai gali labai, vat, vėlgi išnaudot teigiamai tą savo pritaikomumą. Tai aš manau, kad tendencijos neveltų ir sutampa, kad abudu reiškiniai, tiek mada, tiek menas yra apie visuomenę, apie tai, kur mes dabar gyvename. Ir tiesiog skirtingomis priemonėmis tai išreiškia, parodo, demonstruoja, taip kad, na, matyt, kad natūralu, kad įvyksta tos paralelės. Mhm. Ir dar truputį pakalbėkim šiaip apie patį galbūt drabužio vaidmenį meno kūriniuose. Nes yra, vat, bet kaip ir jau pakalbėjom, kad egzistuoja tokia kažkokia šiokia tokia skirtis, nors kaip ir menas ir mada vis tiek, vat, kaip ir paminėjot, reflektuoja tam tikrus dalykus. Ir aš norėjau jūsų pasiteirauti, kaip vis tik akademikės, patyrusios akademikės, apie drabužio vietą mene, ne tiek apie drabužio vietą mados visame lauke, bet būtent meno lauke, nes vis tik neišvengiamai nutinka taip, kad jeigu mes žiūrime, ar tai būtų portretas, ar tai būtų skulptūra, ar tai būtų kažkoks, sakykime, kažkoks dar istorinis, dar kitoks meno artefaktas, vis tiek mes tenais pamatysime drabužį, mes pamatysime, ką, sakykime, dėvi tas skulptūros arba portreto herojus. Tai norėjau paklausti, ar iš viso tenka su studentais apie tai diskutuoti ir būtent pakalbėti apie pačią tokią kaip ir drabužio rolę mene ir meno kūriniuose. Na, aš su savo studentais daugiau kalbu apie šiuolaikinę madą, nes dėstau būtent 20 amžiaus istoriją, kai susiklostė visos tos aplinkybės, kurios mus privedė iki šiandieninės mados. Tai vat aspektas, apie kurį mes dabar va paliečiam, daugiau galbūt liečia gilesnę mados istoriją. Ir faktas, kad, na, mene mes pastoviai matome drabužius, bet matome ir daugybę žmonių be drabužių, įvairių personažų. Ir čia mane kažkaip primenė vieną knygą, aš tik tai dabar neprisiminsiu taip staigiai autorės, bet labai įdomi studija buvo padaryta, kad jinai nagrinėjo
vėlgi meno istoriją ir nagrinėjo būtent aktus arba nuogalius įvairius, bet pastebėjo, kaip nuogo kūno vaizdavimas skirtingais periodais, pozos, rakursai, sėdėsena, labai tiesiogiai koreliavo su to meto mada. Kad net ir kūnas būdamas nuogas, jisai vis tiek elgėsi taip, tarsi būtų aprengtas ir va tie, tas drabužio kažkoks šešėlis jis vis tiek buvo juntamas. Tai faktas, kad mums labai netgi padeda atpažinti istoriškai, kai žiūrime skirtingų laikotarpių paveikslus, būtent mada, būtent apranga, identifikuoti apie kokį periodą eina kalba, kokį statusą užima vienas ar kitas personažas paveiksle. Galų gale, čia daugumoje atveju mes tikriausiai kalbam apie tokį labai vaizduojamą meno rūšį, kaip nežinau, tapyba ar kokie pano, ar freskos, na tai kas yra. Tai apranga yra labai toks na, tapybiškas, efektingas, faktūriškas elementas, visokios draperijos, kurios na, tiesiog užpildo ir suteikia tūrį tam paveikslui. Taip kad aišku, kad vaidmuo yra neginčiamas ir tikrai na, pagal tai, kiek yra prirašyta knygų apie mados istoriją, įvairiais rakursais, studijuojant mados ir meno, būtent santykį ir mados pavyzdžius meno kūriniuose, tai tikrai galima suprasti, kad tai labai svarbu ir jau tie vadinamieji kostiumo istorikai, jau jie gal truputį kita kategorija, ne mados istorikai, bet kostiumo taip nagrinėja, tai tikrai na, labai reikšmingas aspektas, bet tuo pačiu, na, tai galbūt nugula labiau muziejuose, tai mūsų imponuoja grinai na, kaip istorinė dalis ir vis tik mūsų labiau paveikia 20-as amžius su savo pokyčiais, su pramonės revoliucija, kuri įžiebė va, visą tą greitį, įjungė mūsų variklį ir tą gyvenimo tempą ir atvedė mus į tą va, poziciją, kurioje esame dabar. Tai tikriausiai tiek. Ir dabar va čia va, kaip tik visai geras metas truputį mados fotografijos kampą užgriepti, nes man labai patiko jūsų pastebėjimas apie tą nuogo kūno vaizdavimą, nes visuomet irgi, va, kai tenka kalbėti, tarkim, su mados fotografais ir na, vis tiek na, mados fotografijai tikrai nėra, tai yra to nuogumo ir daug kas sako, kad čia toksai netgi šiek tiek oksimoronas, tu matai nuotraukai nuogą žmogų, bet sakai, kad tai yra mados fotografija. Tai man irgi toks klausimas kyla, jūs kaip mados redaktorė, vieno didžiausių Lietuvoje žurnalo mados redaktorė, neišvengiamai kiekvieną mėnesį vis tik susidurėte su mados fotografija ir jos gimimu ir jos pateikimu auditorijai. Ir kartais man yra visai įdomu sužinoti, tai kur yra riba tarp meninės fotografijos ir mados fotografijos. O gal ta pati nuotrauka gali papuošti tiek meno fotografijos albumo viršelį, tiek mados žurnalo viršelį? Iš tiesų taip. Na, kur riba? Riba tikriausiai visų pirma kilmė, impulsas, iš kur gimsta ta fotografija. Intencija? Intencija, iš kur gimsta ta fotografija. Kalbant apie mados fotografiją, kuri tiesiog yra neatsiejama nuo mados raiškos. Jinai dažnu atveju vis dėlto yra apie mados komunikaciją, apie pateikimą, apie reklamą dažnu atveju, netgi užsilieptą reklamą. Tai yra vis tiek tas toksai ekonominis prieskonis ir visai kita intencija, bet tai visiškai kartais nesutrukdo peržengti tų ribų, ypač jeigu turime tokius meistrus, fotografus, legendinius, nežinau, kaip Peteris Lindbergas ar nežinau, daugybę, Avedonas, ką be paminėtum, Newtonas. Tai peržengia tas ribas, bet tiesiog intencija pradinė būna ne visai ta, bet lygiai taip pat dokumentinė, reportažinė fotografija kartais gali tapti irgi, jinai tiek užčiuopia, taip kažkaip taikliai pataiko ir surezonuoja, kad atsiduria meno albumuose. Taip kad fotografija yra toks labai, tai yra akimirkos gaudimas ir kartais ta akimirka būna tokia stipri, kad jinai pranoksta, išsprogdina tuos rėmus ir aišku, kad kiek yra išleista vėlgi mados fotografijos albumų, kurios tiesiog na, nuostabu vartyti ir kur yra labai ryškus tie vaizdai ir meniniai ir tu jau pamiršti, kad tai yra apie madą, tu jau vartai tai kaip pasakojimą, su tavim tai labai rezonuoja, tos nuotraukos su tavim kažkaip kalba, tu tikrai negalvoji, kad tai yra mados fotografija. Tai matyt, kad sunku taip nuspėti, aš manau, kad dalis fotografų tikrai norėtų, kad tos fotosesijos taptų meninėmis, bet matyt, kad turi praeiti kažkiek laiko, laikas patikrina, laikas atsijoja ir tada vat, pamatai, kas išsikristalizuoja ir tik tada gali truputį iš laiko perspektyvos pamatyti, kas buvo ta akimirka, kuri jau
verta nugulti į albumus ir iliustruoti laikmetį. Mhm. Ir užgriebėte šiek tiek tokį visai įdomų komercinį kampą, nes, na, kaip sakėme, mados fotografija neišvengiamai, bet kartais ir turi ir tam tikrą tokį komercinį posluoksnį. Ir aš pradėjau galvoti apie tai, kad mada šiandien yra, na, neretai mados produktus tarsi bandoma nukelti nuo to, tokio, sakykime, komercinio piedestalo ir juos užkelti šiek tiek kažkur aukščiau, juos bandant vaizduoti, nesvarbu, ar rinkodariniais veiksmais, ar kažkokiais išdėstymo veiksmais, kaip atskirus meno kūrinius. Ir aš, pavyzdžiui, nu, tikrai ne tik aš, esu pastebėjusi tokią tendenciją, jog vis daugiau, ypač prabangios mados salonų, vis dažniau pradeda atrodyti kaip galerijos. Pavyzdžiui, vienas batelis yra vos ne tokiam kaip rėmės, to visų savo specialiu apšvietimu rankinė irgi yra pateikiama vos ne kaip kokia skulptūra. Tai man tiesiog yra visai įdomu, ar tai kartais nėra išlipimas už kažkokių logiškų ribų, ar vis tik tai yra viskas ok, nes kartais pagalvoju, galbūt ir paveikslas be baltų galerijos sienų nebeatrodytų toks didingas ir toks meno kūrinio vardo vertas. Tai tiesiog vat, man įdomu vat, tas mados, meniškumo ir komerciškumo santykis, kaip jūs jį matot? Nu vėlgi toks geras klausimas, nelengvas. Galima keliais rakursais pagalvoti ir pasvarstyti, kodėl taip atsitinka ir koks yra to tikslas. Iš vienos pusės tarsi man peršasi mintis, kad tas toks galerizavimas ar artėjimas prie meno mados galbūt nori tokį suteikti papildomą pridėtinę vertę. Mhm. Nes šiuolaikinės mados problema, mano manimu, yra tai, kad jinai yra labai pigi, kad jinai yra per pigi didelė dalis mados. Ir va, tas toks pozicionavimas batelio, kaip pati minėjai, kažkokiam tai rėmė ar ant kažkokio piedestalo rankinė padėta, galbūt siunčia žinutę vartotojui, kad na, jūs įsigijate meno kūrinį ir kurį galbūt reikėtų labiau tausoti, ilgiau turėti, vertinti, nežinau, palikti ateities kartom. Ir daugiau už jį sumokėt svarbiausia. Taip, bet tai yra psichologija žmogaus. Nekalbam apie milijardierius, bet žmogus, jeigu jisai už daiktą moka taip gerokai daugiau, vienas dalykas jisai pasveria, ar jam jo tikrai reikia, antras dalykas jis tikrai labiau brangina, vertina ir ilgiau turi ir ilgiau jo mėgaujas ir susigyvena. Tai čia vėlgi vat, atsakymas į tą patį. Tai matyt, kad tas toksai, vat, vėlgi, nepilnavertiškumo kompleksas ir mada stengiasi vat, vėl, dar labiau priartėti prie to meno ir suteikti kažkokius tokius, kad ir labai dekoratyvius ir tokius gal simuliacinius, sakyčiau, net aspektus. Bet vartotojo pasąmonėje tikriausiai tai surezonuoja ir jis tiesiog kitaip žiūri į tą daiktą. Jis tikrai pats pradeda savo užduoti klausimą, kad klausyk, bet tai tikrai yra ne vien tik tai madingas atributas, bet jis yra labai gražus, jis meistriškai padarytas, jis turi yra kokybiškas. Savo istoriją. Istorija, taip, jis yra galų gale ženklo arba dizainerio istorija, bet dar kaip yra smagu vis tik tai, kaip pakalbi su 20 amžiaus vidurio moterimis arba dar ankstesnių periodų, su močiutėm, promočiutėm, kurios palikdavo kažkaip, nes drabužės būdavo palikimo dalis, jisai eidavo iš kartos į kartą, tai jis tą istoriją, pats apaugdavo dar tą istoriją. Ir tu jau palikdamas tą drabužį ar aksesuarą papasakoji, kiek tu su juo patyrei ir ką jis toliau gali patirti. Ir na, tą puikiai liudėja įvairūs vintažiniai, tikrai aukštos kokybės dizainerių ir mados ženklų drabužiai, aksesuarai, atributai, kurie tikrai turi į save prigėrę istorijos ir gali dar tarnauti metų metus ir patys iš savęs jau vėlgi išeina už to madingumo ribos. Nes aš manau, kad apskritai mes turėtume tikriausiai jau privengti tos sąvokos madingas. Jinai tikriausiai nėra jau kurį laiką aktuali, dėl to, kad nėra vienos mados, nėra vienos tendencijos. Viskas subirėja į daugybę krypčių, pakraipų, labai svarbus individualumas tampa. Tai jau kurį laiką akcentuojama, kad aišku, stilingumas, autentiškumas yra daug, daug tokios aktualesnės vertybės. Ir jos tikriausiai, jeigu nustot vartoti arba kažkaip mažinti dozavimą to madingumo kaip sąvokos, gal leistų pradėti šiek tiek lėtinti ir patį tempą mados. Tiesiog kitur atsirastų tie akcentai. Nes kai pakalbu su kolegom, bendrakursiais, dizaineriais, dabar žymiais,
Tai, na, tai yra didžiulis nuovargis jiems. Ir reikia suprasti dizainerį, kuris kartais metus generuoja, kuria idėją, pasiuva kolekciją ir kurią jau vos parodžius ant podiumo, po poros mėnesių reikia per išpardavimus pardavinėti ir jau iš karto laukia, o kas toliau, o kas naujo, o ką dar. Bet tai tu į tai sudedi labai kartais daug ir norėtųsi, kad žmogus, vartotojas, pirkėjas tuo pasidžiaugtų, susigyventų, tas daiktas kažkaip pradėtų gyvent savo gyvenimą. Ir aš tai labai laikausi tos nuostatos, kad drabužis yra antra oda ir mes turim tikrai turėti tokį intimesnį santykį ir nevaikytis mados, o labai įsiklausyti, kas mums patiems patinka. Kaip, na, Elsa Schiaparelli pasakė, kad drabužis nieko vertas, kol jis nėra vilkimas. Tai vadinasi, turi būti tas santykis, tas vartojimas, bet jisai turi turėti testinumą, nes kitu atveju ir mūsų tapatybė subyra pagal mados vėjus kažkokius perpučiamus. Tai taip, tai tikrai jūsų pasiklausius atrodo, na, bet iš tiesų čia tokia ir yra teisybė, kad atrodo, menininkai tikrai turi laiko prabangą, kurios dėja mados, kuriai dažnai neturi. Bet įdomu, kad kaip tik užsiminėte apie italų kilmės dizainerę Elsa Schiaparelli, kurios kurta surrealistinė mada ne tik, kad smarkiai pakeitė 20-ojo amžiaus suvokimą apie tai, kas gali būti mada, bet ir iki šiandien kaip tik tęsiasi Elsas istorija. Bet labai įdomus jos kūrybos etapas buvo ir tada, kai jinai nusprendė bendradarbiauti su menininku ir ne su bet kokio menininko, su Salvadoru Dali. Ir tada atrodo, kad oho, kaip čia taip gali būti, kad dizaineris kažką kartu bendro daro su menininku, tačiau tai buvo tokia organiška, tokia įdomi ta kolaboracija. Ir tada, rodos, prasidėjo netgi tam tikra tendencija, kad menininkai ir dizaineriai vis tik kartu gali nuveikti ganėtinai nemažai. Ir vienas iš pavyzdžių, pavyzdžiui, būtų netgi ne per seniausiai vykusi dizainerio Rafo Simonso ir amerikiečio menininko Sterling Ruby kolaboracija. Jie kartu rengė bendras kolekcijas Calvino Klein'o mados namams, kartu renginėjo parduotuves ir tarsi vėl iškilo šitą nustabį idėją, kad menas ir mada gali eiti kojo kojon. Tai man tiesiog yra įdomu, bet vis tiek jūs apie mados istoriją be galo daug žinot ir būtent apie 20 amžiaus mados istoriją. Tai kas vis tik nulėmė sėkmingą menininko ir mados kūrėjo kolaboraciją? Na, šitas klausimas tai tikrai labai sudėtingas. Aš gal pradžiai pradėsiu, gal jisai atves be reiškiant mintį apie kolaboraciją pačią, nes tikrai Schiaparelli su Dali tikriausiai pirmas toks ryškiausias pavyzdys, nuo kurio jau užsikabinome. Bet man visų pirma, kalbant apie kolaboracijas, kirba toksai žodis, kuris dabar yra labai aktualus meno ir dizaino pasaulyje, tai yra tarpdiscipliniškumas. Nes mada ilgą laiką verda savo sultyse ir jai kartais gyvybiškai reikia injekcijų, kurios būtų ar iš meno, ar iš mokslo, ar iš technologijų pasaulio. Ir va tos kolaboracijos, tai mes gal taip labai ryškiai matom su menininkais, bet kiek yra kolaboracijų su mokslininkais arba su technologijų kažkokiais specialistais ir ekspertais. Ir tas labai leidžia evoliucionuoti. Apskritai, kas yra kolaboracija? Kolaboracija yra bendradarbiavimas, o bendradarbiavimas yra mūsų kaip žmonių rūšies, kaip visuomenės, apskritai evoliucijos pamatas. Toks civilizacijos pamatas. Taip, pamatas. Tik bendradarbiaudami mes pasiekėme rezultatus, kuriuos turime šiandien, nes ne tiek daug gyvūnų moka ir geba kolaboruoti, bendradarbiauti, o mes tą sugebame ir kodėlgi neįdarbinti kūrybiškai to potencialo, kas žmogaus prigimtyje yra labai natūraliai. Bet matyt, kad kalbant apie sėkmingas, tokias įsirėžiančias kolaboracijas, yra labai svarbi tokia bendra chemija, pavadinčiau. Vis dėlto tie menininkai turi rezonuoti. Tai dažnu atveju tikrai nebus kažkaip visiškai kontrastas, kur apskritai apie skirtingus pasaulius. Jie turi atrasti bendrą matymo kampą, bendrą kažkokį tai rakursą ir vienas kitą papildyti. Ir tokia kolaboracija dizaineriui, mados dizaineriui labai, labai naudinga, nes na, vėlgi prisiuva tą meniškumo etiketę, konceptualumo, atrodo ir estetiškai, ir tuo pačiu aktualiai, galbūt atsiranda kažkokių netikėtų, stebinančių rakursų, nes kas kartą iš dizainerio to tikimasi, kad na, nustebink, parodyk, kad tu čia na, kažką naujo. Tai yra puiki proga, kolaboruojant su menininku, staiga savo lojaliems vartotojams parodyti, kad štai, žiūrėkite, aš galiu būti ir toks, ir tuo pačiu gal pritraukti naujus vartotojus, kurie yra labiau meno gerbėjai.
O menininkui irgi visai patrauklu, nes tai jam atveria dar vieną naują sklaidos kanalą, leidžia išeiti, nežinau, iš galerijų, iš muziejų ribų ir trupučiuką kitame amplua save išbandyti. Tai taip, bet kalbant apie tą tendenciją, man kažkaip yra tekę skaityti, kad dalis menininkų vis tik būtent dėl to ir nepasirašo tom kolaboracijom, nes jaučia tokį trendą, kad tai yra madinga kryptis ir tarsi jaučiasi kartais išnaudojami ir vis dėlto jų vardas irgi yra tam tikras brandas ir jie labai dar pasveria, kiek su kuo galėtų bendradarbiauti, bet kartais būna labai tokios įvairios tos kolaboracijos, ne vien tik tai tiesiogiai, pavyzdžiui, kuriant kolekciją, bet man kažkaip įsiminė berods 2008 ar tai 6 metų buvo Davido Linčo ir Labutino kolaboracija, kuri būtent atsiskleidė ne per batelių kūrimą, tarkim, bet per komunikaciją, per fotosesijas ir vaizdo klipus, kur Linčas jau ten atsiskleidė visame savo grožyje. Ir vėlgi leido tos pačius batelius pamatyti visai kitaip ir sukūrė jiems tokią dramaturgiją, kuri labai įtraukė. Ir tikrai įvairiai galima tas kolaboracijas užčiuopti. Ir kartais jos nebūna tiesiog tokios, kai atsiranda du vardai etiketėje. Nes kaip tik tie du vardai etiketėje, man atrodo, toks yra dabar didelis mados variklis, kad visi nuo streetwear'o iki pačių didžiausių aukštosios mados namų tiesiog visur ieško kažkokių bendrų gijų ir taškų. Taip, tai va čia dar yra kitas momentas, atsiprašau, gal pertraukiu, kad apskritai maišosi aukštoji ir vadinamoji žemoji kultūra. Visose sluoksniuose, tai madoje tai galėtų būti vos ne kutiūras su gatvės mada, kas yra tas aukštas žemas. Ir apie tai kalbėjo jau McQueen'as, kuris dėja labai trumpai gyveno, bet jis buvo visiškas vizionierius ir sakė, kad ateitis yra tame, kad turi maišytis ta aukštoji ir žemoji kultūra ir tik taip mes kažkaip pagauname tą charakterį, kuris mums reikalingas ir taip atsiranda matyti ir įvairovę, nes iš tiesų ir mūsų dažnu atveju įvaizdžiai yra irgi toks miksas ir kažko labai praktiško greito ir kažko, ką mes turim kaip ekskluzyvinį tokį akcentą, statementą. Bet fun fact ir lygiai tas pats egzistuoja juk ir mene, kad tai, kas kadaise buvo, pavyzdžiui, visiškai gatvės menos rytis, tai pradėkime nuo aerozolinių dažų, baikime visą grafiti kultūrą, šiandien irgi yra laikoma aukščiausios klasės menų, kuris didžiausias aukcionas yra parduodamas už milijonus. Tai tiesiog aš manau, kad irgi toks nuolatinis besimaišymas, tai yra veikia natūrali evoliucijos dalis. Taip, žinoma. Taip va. O dabar paskutinis klausimas, bandykim truputį pagalvoti apie ateitį. Na, kaip turbūt ir jūs puikiai žinote, tiek mada, tiek menas vis drąsiau lipa į virtualybę. Pradėjome domėtis, ką reiškia NFTs, tai reiškia vienetinis menas esantis virtualiame formate. Dabar jau yra daug kalbama ir apie virtualią madą, nes Markas Zuckerbergas, Facebook'o, dabar jau Meta kompanijos vadovas, sakė, kad mes jau visi netrukus gyvensime ne šiaip savo realybėje, bet gyvensim virtualioje realybėje, o ir tenais galėsime bandyti kažkaip vieni su kitais bendrauti ir išsireikšti save drabužiu. Ir man labai patiko toksai momentas, kad jeigu neklystų spalio pabaigoje, kai buvo paskelbtas tas Facebook Metaverse visas naujas konceptas, tai kas atsitiko, tai kompanija Meta savo Twitter paskyroje parašė Balenciaga mados namai, sveiki, tai kaip mes rengsimės ateityje visam šitam Metaverse tokioj plotmėj. Aišku, Balenciaga nieko neatsakė, bet vis tiek. Tai čia toksai truputį provokuojantis klausimas, tai kam geriau seksis virtualioje erdvėje? Menui, madai, o gal abiem? Pirmas atsakymas, kuris man peršasi į galvą, tai vis tik tai, kad madai. Dėl to, kad jinai labiau susijusi su žmogaus kasdienybė ir kasdienė saviraiška ir kaip be būtų keista, gaila, įdomu ar kaip kitaip be pavadinsim, bet tikrai mūsų realybė suskilo į dvi dalis, yra realybė ir virtualybė. Ir virtualybė vis labiau užima, vis daugiau didesnės pozicijas ir vis daugiau laiko mūsų gyvenime. Ir tie mūsų virtualūs avatarai, ar kaip pavadin, mūsų virtualūs profiliai, kurie kartais yra šiek tiek, o kartais ir ženkliai kitokie negu realūs,
jie labai evoliucionuoja, progresuoja ir aišku, kad mada tikrai turės ką veikti. Žinoma, mada susidurs ir su savais iššūkiais ir sunkumais, jau dabar yra problemų dėl autorystės ir būtent naudojimo, kai kurie labai greitai pelnosi iš to ir kuria tokius avatarinius dizainus, kurie imituoja originalius dizainus, tarkim. Aišku, tikriausiai atsiras ir meno formos, žinoma, ir jos jau randasi, kurios bus pritaikytos virtualybei. Bet jeigu kalbam apie meną, tą meną, kurį turime šiai dieną, arba meną, kurį mes paveldėjome 20 amžiaus tradicijoje, nekalbant jau apie istorinį meną, tai vis dėlto mums toks empiriškas, tikras jo patyrimas yra gyvybiškai svarbus. Nes, palyginkim, žiūrėt spektaklį, tarkim, kad ir vietinį mūsų Koršunovo topų puikaus režisieriaus pasaulinio garso, jį žiūrėti internetu ir žiūrėti gyvai bus skirtinga patirtis. Be abejo. Arba lygiai taip pat, Mona Lizos paveikslas, jeigu norim labai grįžti į istoriją. Tai vienas dalykas matyti jo reprodukciją arba kažkokį tai ekrano užsklandą. Išsiguglinti. Taip. Kitas dalykas, ją patirti kažkaip tai gyvai pamatyti. Tai vis dėlto bus daug to tradicinio, klasikinio arba klasikinės mokyklos meno, kuriam reikės gyvo žiūrovo. Bet nebejoju, kad atsiras formos, kaip vat, tas pats grafitis, kada jis atsirado gatvėse ir vat, peraugo į meno formą ir rūšį, tai atsiras tikriausiai ir kažkokios labai virtualios, kurias galbūt reikės patirti su, virtualybės akiniais ir galbūt bus galima į tą meną įeiti ir jame būti. Tai čia ateitis, žinoma. Bet pirma mintis man kažko atrodo, kad jau mada jau adaptavosi, jau yra tenai. Menas dar svarsto ir dar mes turim labai tokį rimtą paveldą iš 20 amžiaus, kuris mūsų lydi ir kuris tarsi neleidžia taip stačia galva visiems menininkam nerti. Nes vis dar turime ir Dailės akademiją, ir tapybos katedrą, tai ir jie vis dar tapo aliejiniais dažais, nepuola ten kažkaip virtualiai. Tai matyt, kad tikriausiai toks tas atsakymas, kad abudu kažkaip įsitvirtins, nes virtualybė greičiausiai vis labiau uždominuos mūsų realybę, bet mada kol kas lyderiauja. Tai ką, atrodo, kol kas pirmas taškas keliauja madai. Sakyčiau, lygiosios. Nu gerai, tampinė kol kas lygiosios. Tai jūs tą labai labai norėčiau padėkoti už be galo įdomų pokalbį, man buvo ačiū labai įdomu. Ačiū labai buvo malonu. O, man buvo didelė garbė su jumis kalbėtis. O mūsų žiūrovams norėčiau padėkoti, kad žiūrėjote šį pokalbį, kurio tema buvo mada ir menas. Ir iki kitų susitikimų.